Kadangi suminėtas aviacijos institutas, o kaip matot, aš čia apsirengęs jau panašiai, tam aviacijos institute dirbau ir nemažai, porą kadencijų aviacijos mechanikos katedros vedėjų buvau. Nu ir žinoma, labai malonu man prisimint ir senus laikus, ir dabartinius. Tai jau norėtųsi pradžioj nuo senų laikų. Kadangi pragyvenau, lyg tai išeitų į tai, visą tą laiką, kurį čia matėm ekrane. Nu, nuo 30 metų gimimo, žinoma, ne viską prisimenu, bet mokiausi Aušros gimnazijoje, čia, Kaune, nu, kartu su Landsbergiu vienoj klasėj buvom. Teko būti ne kartą Landsbergių šeimoj ten, nu ir teko girdėti apie Gustaitį. Žinoma, gerus, taip sakant, atsiminimus visi turėjo apie jį. Geras šachmatnikas buvo, sako, nu bet aš tai žinoma, vėliau jau taip girdėjau tik tai, kad jisai buvo geras šachmatnikas, kadangi aš pradėjau 47 metais Kaune mokytis, atvažiavau iš Prienų. Nu, Prienuose irgi aviacija buvo, kaip žinoma. Nu, ir taip jau tas Pociūnų aerodromas galbūt mane irgi šiek tiek pastumėjo į aviaciją. Karo aerodromas, tam karo aerodrome, reiškia, buvo visokia taip jau technika ir skraidė, bombardavo Kaliningradą. Dabar vadinasi Karaliaučių. Nu, aš kaip vaikas būdamas, reiškia, turėjau ten taip vat, apkasus daryti dėl lėktuvų. Nu, vienu žodžiu, užsikrėčiau aviaciją. Tai aš, kada jau Kaune mokiausi, tai pirmiausia turėčiau dėkoti irgi, nu, amžinatilsį Zenonui Brazauskui. Zenonui Brazauskui, Jonui Balčiūnui, va, kurie nu, dosavę buvo, kartu čia su kai kuriais iš mūsų irgi o čia besėdinčių mokėmės, reiškia, tam nu, klube, vadinosi, aeroklubas. Nu ir tam aeroklube irgi šiek tiek pramokom tos aviacijos, nu ir kokia laimė. Reiškia, skraidyti nepavyko. Kodėl? Už tai, kad, reiškia, tuo laiku skrido amerikiečių B-29 bombonešis ties Liepoje. Nu, žinoma, sutiko sovietiniai lėktuvai, jisai turėjo grįžti. Nu, bet ta proga Maskva labai džiaugsmingai ėmė uždarė mums skraidimus Lietuvoje. Nu, ir va, visi tie skraidimai ir mokslai nuėjo. Ką daryti? O baigėsi, reiškia, man mokslas vidurinėje mokykloje, tada vidurinėje mokykloje vadinosi, ką daryti? Reikia į aukštą mokslą, kur tai, kur dėtis, nu, bet tėvai turėjo viski per daug žemės, reikėjo bėgti iš Lietuvos, nes kitaip uždyka, vežki į Sibirą, toliau. Nu, tai ką, išvažiavau į Maskvą, į aviacijos institutą, nu, ir įstojau, studijavau tenai, reaktyvinių variklių specialybę. Ir baigiau tą reaktyvinių variklių specialybę. Nu irgi tai vaikiškas, taip sakant, noras, laikiau rusų kalbą, nors aš jos gerai nemokėjau, kadangi viso labo keturis metus tik tai rusų kalbą girdėjau. Nu bet pavyko išlaikyti egzaminus, kadangi matematikos mokytojai labai gera buvo. Reiškia, grįžęs iš Maskvos, baigęs aviacijos institutą, dirbo turbinų gamykloje. Niekas mane nenorėjo niekur priimti Lietuvoje. Tokis laikas buvo. Reiškia, kur nenueisi, nu, žinoma, į oro uostą nuėjome, tai ten sakė, kad mes priimam tik tuos, kurie mums paskiria. Sako, tu nereikalingas, nors tuo laiku tu 104 tokį, tu 110 paskui vėliau jau buvo lėktuvai, reaktyviniai buvo pradėti eksploatuoti. Tačiau, reiškia, patekau, taip sakant, į turbinų gamyklą. O kuri, taip sakant, buvo pati jau labiausia arčiausia aviacijos, turbinos. Nu ir va tokio būdu ten padirbėjęs, vėl su aviacija susitikau, dėka to, kad
Pas mane dirbo institute, jau mokslinės techninės informacijos institute, amžinatilsį irgi Bakarskas. Vytautas Bakarskas labai daug pasidarbavo Lietuvos aviacijai. Ir irgi, nu ką, tuo laiku jau remontavom Dariaus tėviškę, Gėjeno tėviškę. Nu ir pradėjom leisti sparnus, kaip žinot. O tie sparnai reikia džiaugtis iki šioliai, kad vis tik tai pirmas numeris išėjo 30 tūkstančių tiražų ir niekas negalėjo nupirkti, nu, daugiau gauti, kadangi buvo, reiškia, labai daug prašymų. Sekantį numerį išleidom 37 tūkstančių tiražų. Taip kad aviacija turėjo pasisekimą. Nu, žinoma, man teko skaityti paskaitų, irgi nemažai vat, apie aviaciją. Nu ir kągi, kadangi buvo visi šitie lėktuvai, kuriuos čia Gytis parodė, čia Ernis va parodė, reiškia, visi tie lėktuvai, taip sakant, buvo atspausdinti sparnuose. Nu tai ką man už buržuazinės technikos propagandą, davė papeikimą, išvėjo iš darbo, nu ir, vat, taip sakant, teko, reiškia, gyventi toliau. Kažkaip tai taisyti, pastatė kitą draugą, nu, kuris, reiškia, jau, taip sakant, pradėjo leisti tą žurnalą visai kitokį. Vadino tik stipinai, o ne sparnai juokais. Nu ir, žinoma, taip sakant, dagyvenom iki atgimimo laikų. Nu ir su amžinatilsį Arbačiausku vėl atkūrim Lietuvos sparnus, jaunės sparnai, nestipinai, o jau buvo, jau reiškia, Lietuvos sparnai. Nu ir tokiu būdu, o da gyvenom iki šiol, bet tie Lietuvos sparnai dėl finansinių sunkumų, žinoma, uždėtų. Nu dabar labai džiaugiamės, kad yra, reiškia, aviacijos pasaulis. Ir Vilma Jankauskienė labai linkėdė, labai gerai leidžia ir visi turbūt džiaugiasi šituo žurnalu. Taip kad norisi dar vieną pasakyti tokį dalyką. Nu ką, mes gyvenam, matėm, per 20 metų kas buvo Lietuvoje padaryta. Nuostabu, ne? Kiek buvo entuziastų, kiek vis tik tai garbingų žmonių aviaciją turėjo. Nu ir dabar va, praėjo 22 metai. Nu ką darom? Nu darom kažką tai, bet žiūrėkit ką. Netoli visai Garliava. Ar patinka kam nors tie įvykiai Garliavoj? Kuo didžiuotis, kas darosi Lietuvoje? Tai reikia liūdėti, kad vis tik tai va, nugyvenom va, tiek metų ir va, neturim savo gerų kelių. Kelio, kad pasaulis gerbtų mus. Matėt, skrido kaip Europa, kas dabar gali skristi tokiu keliu. Ir va, kas tokia pagarba būtų priimta. Pasakykit nors vieną, kitą žmogų, technikos, tuo labiau nieko neturi. Reiškia, reikia mums visiems susijimti, reikia tikrai bendrom jėgom kažką daryti. Ir man atrodo, kad reiškia vis tik tai ta maža mergaitė Garliavoj duoda pavyzdį, kaip reikia kovoti, kaip reikia daryti. Tėvai, močiutė, dėdukas, vis tiek visi turi, nu ką, bendrai aviacijoje visada buvo rizika. Ir gyvenime rizika turi būti. Jeigu nebus rizikos, mes ir tokį dūstų ir toliau. Taip kad linkiu visiems. Ne visi turbūt žino. Ponas mūsų gerbiamas Juozas Zujus nepasakė svarbiausių dalykų. Vat kaip tik kada pradėjo savo veiklą atnaujinta aviacijos federacija, tai buvo 68 metai, kada ten buvo sugalvota steigti, reiškia, sparnus, kada buvo sugalvota steigti gamyklą. Juozas Zujus buvo informacijos instituto direktorius ir jis buvo stogas visų tų reikalų, kaip sakant, viską dengė, viską
priėmė Pakarską dirbti, priėmė tenai aviacijos tą federaciją dirbti po savo stovą. Tai va, tai kaip sakyt, tuo laiku buvo užėmė Gustaičio vietą. Tai va, tą norėjau pasakyti. Dar kartą paplokim tikrai, tikrai jo, tikrai labai.